Tada pademonstruosim, kaip tarnybiniai šunys ieško narkotinių psichotropinių medžiagų. Kuo turi dirbti ir visokiose sąlygose. Tai reiškia, gavęs komandą, jis būtent ieško toje erdvėje narkotinių psichotropinių medžiagų. Šuo radęs narkotines medžiagas, kapsto, būtent rodo, kad toje erdvėje yra. Kvapo skleidėjo neranda, radęs kvapo skleidėjo, toje vietoje stoja ir bando ištempti šiuo atveju. Jam nereikia matyti, nereikia, jam užtenka kvapo molekulių. Atvykęs į įvykio vietą. Policija, vairuotojas, išlipk iš automobilio. Policija, vairuotojas, padeda rankas ant vairo. Prašom padėti rankas ant vairo. Gerai. Lipam. Gerai, gerai, lip. Tik psichologinė prievarta. Mes turim pripažinti, kad didžioji dalis žmonių, jeigu... Pas! Gerai, šiuo. Visai nesenai Šiauliuose turėjom įvykį, kada policijos pareigūnam turbūt ne kiekvieną kartą ir nedažnai tenka patirti tokią situaciją, kada reikia reaguoti ne vien tik tai greitai, bet labai greitai. Mokėti atitraukti žmogų nuo noro realizuoti savo blogus tikslus, tai yra nusižudyti. Turim sakyti didelį ačiū, manau, kadangi žmogus liko gyvas. Gina padėka už jūsų, kaip sakant, prisimtą atsakomybę ir puikiai sutvarkytą situaciją.